Nenumaldomai pabaiga artėjantis pasaulio plaukimo taurės finišas mus nukels ir tolimą į Tokiją. Galbūt jame mes sužinosime taurės savininkus. Kol kas pirmauja legendiniai Čadas Leklo ir Saras Jorstom, tačiau kova dar nebaigta. Antradienį ir trečiadienį 10.30 pasaulio plaukimo taurės prieš paskutinysis etapas iš Tokijo, tiesiogiai tik per Sport 1 ir Sport 1 HD.